Labadiena. Sveiki. Sveiki, bičiuliai. Vienas vakarų politologas yra pasakęs, kad svarbiausia postsovietinės Rusijos valdomos Vladimiro Putino eksporto prekė yra ne nafta, ne dujos, o korupcija. Ir korupcijos rykštė skaudžiai plaka ir Lietuvą. Todėl opozicijos televizijos maloniai pakviesti mudu, aš žurnalistas Valdas Vasiliauskas ir buvęs generalinės prokuratūros viešojo intereso gynimo skyriaus prokuroras Kęstutis Vagneris ir pradedame laidą pavadintą korupcijos anatomija. Dar kartą sveiki, Kęstuti. Taigi, korupcija yra labiausiai susitelkusi ten, kur yra didžiausi pinigų srautai. O Lietuvoje be konkurencijos šiuo atžvilgiu yra energetikos sektorius, kur generuojami didžiausi mūsų visų pinigai. Korupcija energetikos sektoriuje prasidėjo ne vakar ir ne šiandien. Todėl, norint suprasti dabartinę situaciją energetikos sektoriuje, neišvengiamai yra žvilgsniai į artimesnę ar tolimesnę praeitį, kad suprastume priežastis šitos situacijos. Ir kartu tai bus, nors ir kalbėsime apie, tarytum, apie istoriją, apie praeitį, tačiau iš tikrųjų kalbėsime apie dabartį. Nes ir dabar mes nuolat kenčiame nuo energetikos nesklandumų arba korupcijos apraiškų. Tarkime, naujausiai pavyzdžiai, ką tik, tai 2022 metais tas nevykęs elektros tiekimo rinkos liberalizavimas, kuris baigėsi visišku fiasko ir loterija Perlas bankrotų ir visais kitais nesklandumais, kadangi vėlgi įsivyravo tas vadinamas lochotronas, tai yra sukčių žaidimas, kai išlošti dalyviams neįmanoma. Ir pašokos energetikos kainoms iki kosminių aukštumų ir mūsų premjerė Ingrida Šimonytė ir energetikos ministras Dainius Kreivys skėsčio rankomis, kad čia vat rinka kalta laisva, kad čia, žodžiu, nieko negalima padaryti, kad čia veikia algoritmas kažkoks mistinis, o tas algoritmas pasirodo veikia viena kryptimi. Krausto elektros vartotojų kišenes ir valstybės ir verslo ir krauna nežmoniškus pelnus būtent energetikos monopolininkams. Ir neliko kaltų, nieks po to, nors buvo padaryta milžiniška žala, tačiau nieks nesakė, nei energetikos ministras Dainius Kreivys, nei valstybinės energetikos reguliavimo tarybos pirmininkas Renatas Pocius, visi, taip sakant, kalti liko tik tai Lietuvos piliečiai. Kaip ir ką tik, vat rugpjūčio mėnesį, praūžusi audra, po kurios net Ukraina, kurią nuolat bombarduoja rusų bombos ir raketos, net tiek greičiau stato elektros tiekimą savo piliečiams, nei mes po tos audros, kai Lietuvos žmonės taip masiškai buvo palikti be elektros 6 dienas, savaitę, irgi nieks už nieką nesakė, tik tai, tai ir vėlgi liko kalti vartotojai, o ne energijos skirstimo operatorius SAO. Ir vėlgi, taip sakant, yra, nors buvo akivaizdu, kad audra užklupo SAO visiškai nepasiruošusią, ir kartu atskleidė, kad kaip yra nugyventa mūsų visa elektros energijos infrastruktūra. Nors Igničio grupė, kuriai priklauso šita grupė, skaičiuoja milžiniškus pelnus ir net sugeba savo akcininkams įsimokėti dividendus per metus net 2 kartus.
Taigi, žodžiu, grįžkime prie mūsų energetikos didžiausių korupcijos skandalų, iš kurių, aišku, buvo pirmiausia Mažeikių nafta, kuri irgi baigėsi iki teisminis tyrimas nieko, ir taip pat tokia garsi byla, viena garsiausių bylų, kurią mes vadiname abonento byla, kuri iš tikrųjų tęsiasi iki dabar, pasirodo, daug kas nežinot, kad dabar tęsiasi, ir jūs, Kęstuti, buvote šitos bylos vienas iš, tarkime, iniciatorių, ar anksčiau, ar vėliau, bet ir net esate sulaukę atsakomųjų smūgių. Sveiki ir gerbiami žiūrovai. Iš tikrųjų, aš pirmiausia norėčiau pasitikslinti su Valdu, mes kalbame apie korupcijos anatomiją. Taip. Gerbiamas kolega, ar jūs teko kada nors būti morge arba taip vadinamoje lavoninėje? Deja, ne, tai nenori būti. Neteko. Kadangi savo karjeroje pradėjo nuo prokuroro paprasto, o prokurorai tuo metu važiuodavo įvykių vietas, tai man teko ne kartą būti ir matyti. Ir pirmas teismo mediko žingsnis, tai yra paima skalperį, paima tą vargšą nabagą numirėlį ir po truputį pjausto. Tai gerbiamas Valdai, pradėkime pjaustyti po truputį korupciją, kad galėtume mes... Tik tai aš patiksinu, būtų gerai, kad korupcija būtų lavonas, bet jinai gyva yra. Tai įsivaizduojam, mes įsivaizduojam, kadangi iš tikrųjų ta korupcija, aš manau, kad yra žmonijos palydovas, gal net ir amžinas, vienom valstybėm geriau, kitom blogiau sekasi, tačiau pradėkim, mes kalbame apie energetiką ir energetikos tariamą korupcijos lavoną pradėkime pjaustyti nuo pradžių, kad mes suvoktume pavardes, kurios kartojasi laiks nuo laiko. Iki dabar. Iki dabar, kad mes suvoktume procesus ir jų dėsningumą, kaip jie tobulinasi, kaip jie valstybė tampa tik tai stebėtojų pasyvių, kaip pats minėjai, o tie metodai įsisavinami vis subtilesni ir rafetonesni. Tai drįščiau pastebėti, kad tokia pirmoji pavardė, kuri šiam mano stebimam procese prasidėjo tada, kai aš gavęs Seimo nario tuo metu ministro pirmininko Butkevičiaus prašymą ištirti Visagino atominės elektrinės projektą, pradėjo domėtis tenai ir tuo metu pastebėjau, kad projektas ruošiamas kopijuojant Leolte teiktus projektus. Tai yra pasinaudojant tą tariamą reiškiasi patirtim. Leolte vienas iš vykdomųjų direktorių, gal aš šiek tiek pavardę, tas pareigas truputėlį suklysiu, tai Rokas Masiulis. Tas žmogus per energetikos procesus yra ryšamoji grandis. Antrą kartą aš sutikau šią pavardę, kaip iš tikrųjų pats paminėjo abonento tą vadinamą tą bylą, kur iš tikrųjų jį garsiai prasidėjo, ilgai tęsėsi, bet kaip oras subliuško. Tai štai aš susibažindamas su dokumentais, kadangi mano buvo irgi kito Seimo nario Dambravos paklausimas į generalinę prokuratūrą ir kažkaip vėl atsitiktinai aš gaunu energetikos klausimus tyrti. Ir štai aš matau, kad 2001 metais vyksta laimėtojų pasitarimas. Konkurso laimėtojų pasitarimas ir ten dalyvauja mane sudominę du asmenys, gal trys asmenys. Tai yra Janukonis, kuris Dalkio atstovas Lietuvoje buvo, toliau Artur Adensen vietinis patarėjas finansų klausimais Akelis ir trečias asmo vėl tas pats Masiulis, kuris irgi tuo metu Ande vietinis patarėjas finansų klausimais. Apie
Vilniaus šilumos tinklų nuomos įvairius subtilybės tuo metu spauda ir telefoninius pokalbius viešino, kas galėjo skersai išilgai. Tačiau gal žiūrovai nežino, kad apie šią sutartį pasisakė ir valstybės kontrolė, kuri taip pat išvelgė tos sutarties įdingumą. Tai yra... Paaiškintų, kokia sutartis, kad tai buvo nuomos sutartis. Taip, nuomos sutartis, reiškia, Vilniaus šilumos tinklų, tai yra nuomos sutartis Dalkija, paskui Vilniaus energija, tai nuo 2002 iki, man atrodo, 2017 metų, pagal tą nuomos sutartį turėjo įsipareigojo investuoti, mokėti tam tikras kainas ir tuo metu analizuodama tą sutarties projektą, valstybės kontrolė pasakė, sutartis yra įdinga, sutartis yra neskaidri. Priminkit sutarties šalis. Sutarties šalis buvo, taip, sutarties šalis buvo Vilniaus energija ir kita sutarties šalis, tai yra Vilniaus miesto savivaldybė, sudarė sutartį su Dalkija. Sudalkė. Tai yra, reiškia, dėl šilumos namų. Prancūzijos. Jo, prancūzų bendrovė Dalkė. O iš tikrųjų buvo, kas už Dalkė stovėjo? Gerbiamas ponė, už Dalkė stovėjo, taip sakant, kiti asmenys, apie kuriuos rašė ir jų pokalbius, rašė iš tikrųjų spauda. Dabar kitoj pusėje labai aktyviai veikė Bronius Cicėnas ir kitas ir Imrasas, reiškia, asmenys Vilniaus miesto savivaldybės tarybos nariai, kurie kėlė klausimą dėl sutarties teisingumo, keletą kartų kreipėsi į generalinę prokuratūrą, generalinė prokuratūra buvo atsakyta ginti viešą interesą, motyvuojant to, kad nėra požymių, kad sutartis yra neteisinga, nėra požymio, kad nevykdomi sutarties reikalavimai. Tai čia tokia Rubikono dalis. Jeigu truputėlį dar einant į priekį, jeigu kolega šiek tiek man leisi, tai pastebėjau vieną momentą. Ir aš 17 metais surašiau tarnybinį pranešimą generalinį prokuratūrą. Kaip tik analizuodamas šitos situaciją Rubikono, taip vadinamą byloje, ir man užkliuvo vieną aplinkybį, tai yra garso įrašai. Baudžiamoji byla STT buvo iškelta 2004 metais dėl Rubikon piknaudžiavimo. Aš tik tai truputį vieną pauzę, aš kadangi pasakysiu puikiai, nu, tiesiog plaukė toje byloje, bet žiūrovai jau truputį primiršęs, tai ta byla prasidėjo, buvo iškelta 2006 metais, o prasidėjo viskas nuo to, kad staiga spaudoje prasidėjo plaukti pokalbiai įrašyti. Pokalbių iš klotinės. Tiesiog yra diena dienon ir tai buvo pokalbiai žinomų politikų su Rubikono... Trijų politikų. Jie buvo tapo bylininkai, iškeltos buvo bylos, buvo STT atliko kratas ir poėmius ir ne bet ko, o mūsų didžiausių partijų būsnėse, tai Tėvynės Sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų, socialdemokratų ir liberalų. Ir, žodžiu, su tie įrašai buvo apie tai, apie buvo paimta Rubikon vieno iš vadovų užrašų knygelė, tai yra laikmena, atsiprašau, kur buvo su, net sumos rašyta, su inicialais, kam buvo duoti, grynaisiais kyšiai buvo duota. Ta byla tęsėsi, buvo byla iškelta 2006 metais, nors jau 2004 metais pirmiausia buvo smokta STT direktoriui Valentinui Junokui, kuris buvo apkaltintas, kad kišasi į politiką ir kad politikuoja ir bando paveikti procesus, politinius procesus.
Po to byla buvo pradėję 2006 metais iškelta trims partijų atstovams. Ta byla tęsiasi, baigėsi niekuo faktiškai. Nors buvo ilgai svarstama, kas tas abonentas. Na, paskui pagaliau išsiaiškėta, kad abonentas Vilto yra Vilniaus meras Artūras Zuokas, kuris tuo metu pabėgo į Lenkiją, tačiau viskas baigėsi faktiškai niekuo. Artūras Zuokas buvo visuomet net toks humoristinis replika, kad buvau nuteistas už gerus darbus, visi jokiamės. Ir staiga prokuroras, vėl ta byla iškilo į paviršių, kai generalinis prokuratūros prokuroras Kęstutis Vagnis staiga aptiko vat šitą kuriozą, kad staiga kur dingo įkalčiai, tai garso įrašai. Taip, ačiū Valdai už išsamesnį ir suprantamesnį paaiškinimą žiūrovams. Tai iš tikrųjų, kaip minėjo Valdas, pradėta tais metais ir byla nutraukta 2009 metais. Tam tikra dalis įrašų buvo perduota prokuratūrai. Tačiau mane sudomina, kur kita dalis įrašų su išklotinė. Tai yra, pavyko nustatyti, kad 20 garso įrašų, tai yra su pokalbiais, nepasiekė generalinės prokuratūros. Kai aš parašiau tarnybinį pranešimą 17 metais, informuodamas generalinės prokuratūros prokuroro pavaduotojus, tai Rulušaitį ir Šnitytę, kad iš tikrųjų tokia situacija, kad trūksta garso įrašų. O kaip žinome, prokuroras vadovavo iki teisiminiam tyrimui. Be garso įrašų prokuroras negali siūsti bylos į teismą. Jeigu iki teisiminio tyrimo įstaiga STT neperdavė prokuroro garso įrašų, tai be jokios abejonės prokuroras ir negali siūsti tos bylos, nes trūksta įrodymų, nes teismas gali bet kada paprašyti garso įrašų, kad galėtų identifikuoti, pavyzdžiui, balsą to asmens, kuris ten šneka, nes paprastai advokatai arba tas įtariamasis kaltimas sako, čia ne aš kalbėjau, čia gali būti kitos problemos. Tai štai, iš tikrųjų. Bet kodėl iškilo tas įkalčių įrašų klausimas, kadangi koks tai buvo kontekstas, priminkite? Tai jūs iškėlėte klausimą ne dėl savo smalsumo? Ne, tai aš turėjau ginti viešą interesą, nes, kaip minėjau, Dumbrava kreipėsi į generalinę prokuratūrą ir aš šitam savo tarnybiniam pranešime, kuris buvo apie 20 lapų, siejo viešo interesų, tai yra civilinės teisenos gynimą su baudžiamuoju. Kad praktiškai galima civilinės teisenos procese panaudoti tuos įrašus, kurie buvo surinkti baudžiamuoja tvarka. Nes tuo metu prasidėjo procesai Vašingtono arbitraže ir Stokholmo arbitraže, nes prieš Lietuvą buvo keliami tam tikrą reikalavimą dėl žalos atlyginimo. Dėl ko? Kas iškėlė, kas padavė ieškinį ir kas atsakovas? Ir iškėsi, buvo ieškiniai Vilniaus miesto savivaldybėje Veolija, tai Stokholmo arbitraže, o Veolija tai buvo buvusi Dalkija. Buvusi Dalkija, taip. O, reiškiasi, Vašingtono arbitražė Lietuvos valstybė prieš Violę Dalkiją ir buvo prieš Tiškinys taip pat. Tai šitose dviejose arbitražinėse bylose labai svarbu buvo parodyti tą tikrąjį turinį tų sutarčių sudarymų. Tai buvo kalbama, kad asmenys, kurie sudarė sutartis, neketina pinigų mokėti, investuoti į šitą sutartį, investuoti šilumos. O kodėl Dalkija, tą pasiviolą pakeitusi pavadinimą, kodėl jį padavė į Stokholmo arbitražą Lietuvos valstybę? Savaldybės, prašau. Nes buvo teigiama, kad iš tikrųjų Lietuvos valdžia
daro spaudimą jiems. Padarė nuostolių. Kad jie padaro nuostolių. Nutraukė spaudimą. Jo, ir nutraukdami arba ketindami interpretuoti kitaip, Veolia patyrė žalą. Tai aš grįžtu prie savo, to, reiškia, sudingusių įrodymų. Iš tikrųjų, aš maniau, kad kai tuo metu, kai generalinėje prokuratūroje buvo sprendžiamas klausimas dėl viešo interesų gynimo pagal Imbraso ir kito asmens ieškinį dėl viešo interesų gynimo, būtent panaikinti tą 2002 metų sutartį, jeigu būtų buvę žinoma apie tų įrodymų turinį, kurie esą dingę, tai be jokios abejonės galbūt ir kitaip išspręstas tas klausimas, galbūt irgi baudžiamoji byla ir civilinė teisena būtų sprendžiama vienu metu. Tačiau taip neįvyko ir tie dingę ale įrašai atsirado po mėnesio, po mano tarnybinio pranešimų padavimo generalinio prokuroro pavaduotojams. Tai aš rašiau birželio 12 dieną, 17 metais, jie apie rūpjūčio mėnesį atsirado. Bet užuot jūs gavę padėką arba pagyrimą iš generalinės prokuratūros vadovybės, jūs ko sulaukėte? Prieš mane prasidėjo tarnybinis patikrimas man. Esą aš atskleidžiau tarnybinę paslaptį, pranešdamas apie šitos įvykius generalinio prokuroro pavaduotojams. Ne išorė, ne žiniasklaida, o viduje. Taip, ir aš net neregistravau šito tarnybinio rašto ir bendram registre, nes šitą tarnybinį raštą galėjau perskaityti, pavyzdžiui, raštinės darbuotojai, visi kiti. Aš tiesiog nunešiau dviem tuo metu aukščiausiams pareigūnams ir padaviau į rankas, sakykite, žiūrėkite. Ir kai aukščiausias, tai yra, ir kai tarnybinė komisija prašydama man konstatuoti, kad aš esu kaltas, jį pasakė, aš tai veikiau dėl tarnybos interesų. Kaip galima padaryti šiuo atveju tarnybinį pažeidimą, jeigu tu sakai veikiai dėl tarnybos interesų, tai yra, kad Lietuvos vartotojai gautų teisingą tą kainą, kad būtų apginti Lietuvos interesai. Arbitražė? Arbitražė, taip. Tai iš tikrųjų man buvo liūdna, turėjau bylinėtis Vilniaus administracinėme teisme. Pirmą instanciją pralaimėjo, kadangi teisėja perrašė prokuratūros motyvus, tačiau laimėjau Vilniaus Lietuvos vyriausią administracinėme teisme ir administracinis teismas pasakė, kad aš veikiau tarnybos interesais. Ne savo asmenės, nenorėdamas informuoti žiniasklaidą, bet aš veikiau tarnybos interesai tam, kad Lietuvos gyventojai gautų teisingą kainą. Ir taip pat būtų apginti Lietuvos interesą arbitražiniuose procesuose. Taip. Tai o vis dėlto dabar jau prabėgus tiek metų, kodėl taip reagavo keistai generalinė prokuratūra, juk jūs tikrai ne išorėje kreipėtės, o čia buvo grinai vidinis susirašinėjimas. Jūsų versija. Gerimas Valdai, aš šitą versiją gal sieju su kitom tuo metu žiniasklaidomis aprašytomis versijomis. Tai yra Jurga Tvaskienė, buvo Lietuvos žiniose, kuriam jūs vadovavote, buvo paskelbusi tokią publikaciją, kurioje kalbama, kodėl Rubikonas tuo metu buvo toksai apglaistytas. Turėjo stogą, taip. Nes žinome, ir man atrodo taip pat buvo rašyta, kad po pralaimėtų prezidento rinkimų ponas Adamkus, jo rinkiminė kompanija, turėjo tam tikrų skolų. Ir esą, pasak autorės Tvaskienės, s tomis skolomis pradėjo padengti, tai yra Viktoras Uspaskichas ir Rubikonas. Taip, tai yra viena. Net suma 100 tūkstančių, simenu. Taip, tai yra viena versija. Antra versija, tai yra šitas prokuroras Gintaras Jasaitis,
kalbėdamas ir lygindamas to meto istoriją su dabartinė Masiulio istorija, sako, buvo esminis skirtumas, kadangi tuo metu teismui buvo ruošiami tik tai pokalbiai. Tai yra pokalbių išklotinės, pokalbiai, bet nebuvo kitų įrodymų, tai nebuvo pagauti asmenis su kyšio dalyku, tai yra pinigais. O Masiulio atveju buvo pinigai nustatyti, gauti, todėl Masiulis jau ilsisi tam tikrose vietose. Tačiau ne aš atneščiau ir trečią versiją, kad iš tikrųjų kai kam labai rūpėjo neperduoti visų daiktinių įrodymų prokurorui, kad prokuroras neperduotų bylos teisams, apie ką aš dabar šneku. Ir vienas bičiulis, kuris dirbo teisėsaugoje, apie šitą istoriją taip pasakė. Sako, rasti įrodymai, kurie nebuvo dingi. Tai yra viskas kabutėse. Tai yra, buvo ir daugiau žinoma šitą istoriją, tik tai, tačiau nelabai kas norėjo apie ją prabilti. Aš manau, kad tam tikras atvejis teisėsaugos institucijos taip pat orientuojasi į vėjo kryptį. Ar, o gal čia buvo daug paprašiau ir į korupciją, pinigai? Žinot, dabar, kai jeigu grįšim arba kažkada mes paminėsime situaciją su ta bendrovė, kurios čia gal kitoj laidoj, kur vienas iš asmenų, tiksliau sutuoktiniai, atrodo, sutuoktiniai dirba tam tikroje bendrovėje, o vyras tai dirba, reiškia, FNTT skyriaus vadovo. Tai pamenat, vienas praeitoj laidoj, kai aš dalyvau pas Gintarą Formanavičių, čia gal prieš kelis mėnesius laidoje, vienas žiūrovas sako, ar Lietuva yra mafija? Tai yra saugimas politinės valdžios su tam tikra verslo struktūroms, kurios yra neteisėtas būdais renka pinigus. Iš tikrųjų, man lankantis Italijoje, kalbėjo su antimafinės policijos vadovu, kuris pasakė, nusikalstamos struktūros veikia ten, kur yra vieši pinigai. Tai yra neišsemiamas šaltinis. Jeigu mes kalbame apie energetiką ir kalbėsim apie kitus dalykus, tai yra vieši pinigai. Taip. Viešuose piniguose reikia nustatyti draugystę, nustatyti tam tikrus teisės aktus ir visuomet tam tikrą surasti baubą. Tai yra, jeigu kas domisi tam tikromis įtartinimis operacijomis, jeigu tu pasakysi, kad tu domiesi, geriausia sakyti, kad tu esi vatnikas. Tai yra visuotiniai priedanga, kad tokiu atveju nesidomėti, nežiūrėti ir iš tikrųjų paslėti į giliai smėlį. Taigi, abonento byla dar tęsiasi iki šiol, kad tik pasibaigė Stokholmo arbitražas, kur mūsų savivaldybė ir Vilniaus savivaldybė ir Vilniaus šilumos tinklai giriasi, kad laimėjo, nors priešininkė pusė sako, kad jie laimėjo. Tai kasgi iš tikrųjų laimėjo jūsų nuomonę? Man regis laimėjo visų pirma advokatai, kadangi ta tiekusi ta susibyla. Jo, advokatai tai yra garsi kompanija advokatų TGS Baltic, man regis taip vadinasi jie. Sutkienės. Jo, kuri buvo sudarę tam tikrą ne jį tiesiogiai, bet per patikos fondą, bet manau, kad tai yra ir jų įtaka, tai jie atsijėmė bet kokiu atveju tam tikrą dalį. Aišku, yra įvairių vertinimų. Jeigu mes pažiūrėsim Benkunsko parodymus, tai saky, jis žiaugiasi, kad mes ten, reiškia, irgi vilniečiams priteisim. Tai yra, atgavom pinigų, bet iš tų 500, man regis, milijonų, kurie prašėsi, kad bus priteisima, tai priteisima tik, tai man atrodo, 50 milijonų, dar minusuokim tą advokatų mokestį, tai iš tikrųjų tai nėra tiek daug. Kita dalį iš Vilniaus savivaldybės prisitėsi ir Veolija. Tai čia toks procesas, aš negaliu dabar iš šalies
analizuoti tų įrodymų, iš tikrųjų, kiek ta minėta advokatų kontora pasinaudojo tais duomenimis, kurie surinkti toje baudžiamoje byloje, apie kurią mes šnekėjau, apie abonento bylą. Tai yra tokie abstraktūs teiginiai, kad asmenys veikia prieš, reiškia, nesąžiningai ir panašiai. Tačiau jeigu tie duomenys buvo slepiami, apie ką aš kalbu, nebuvo, reiškia, kažkur padėti, tai ar ta advokato kontora, arba kažkas kitas galėjo prieiti prie tų įrodymų ir pasinaudoti, ginant, pavyzdžiui, Stokholmo arbitražė Vilniaus miesto gyventojų interesus. Ar čia ir ta pati, sakykime, advokato kontora šitą įrodymą laikė ir, žinot, kaip yra derybos, tu geras, tu sumažink savo, mes kažkur kitur panašiai. Čia mano tik tai samprotavimai, aš negaliu teikti kategoriškai. Be abejo, bet tai galimai irgi ir advokatų kontora galėjo būti korupcinių schemų. Valdė, jūs labai atsakingai pareiškėsi, aš nedrįstu, aš net nesakyčiau galimai, kadangi aš nežinau, todėl iš tikrųjų, nors, viena yra detalė. Mes žinome apie tokią, skaitome iš spaudos, Opus Dei. Taip, yra labai tokia paslaptinga ložė, ne masonų, bet kažkokia tokia ložė. Taip, kaip patik Vatikano katalikų sektą pavadinti. Jo, sektą. Ir Valdė, jūs žino daugiau už mane. Aš kaip žmogus tik tai atsitikinai atsidūręs va šitoj temoje. Tai, tarp tų narių yra mūsų mylimas Rokas, itin gerbiamas Darius Kreivys. Galimai yra. Galimai. Sako, rašo, galimai. Ir nemažiau gerbiamas Vilius Bernatonis. Vilius Bernatonis yra vadovaujantis partneris to mūsų advokatų kantoroje. Ir neatsitikinai, šita advokatų kantora taip pat yra ir Vašingtono arbitražo byloje, kurioje tęsiasi terminai ir tas aptarnavimo mokestis advokatų kapsi ir kapsi ne tūkstančiais, šimtai tūkstančių. Taip, geri advokatai, brangiai kainuoja. Nu taip, čia kvalifikacija vertinama labai stipriai. Ir kokios pozicijos Lietuvos valstybės Vašingtono arbitražė ir laimimos pozicijos ar vis dėlto? Valdai, apgalistauju nuo širdžiai. Vilius Bernatonis man nepasidalino tą informaciją, tada aš galėčiau patikslinti. Tačiau aš kaip šiek tiek pramokęs teisės, manau, kad laukia panaši padėtis kaip ir Stokholmo arbitraže. Ir tikėtina, kad Lietuva kažką gaus. Tačiau, dar yra viena įdomi byla. Vilniaus apygardos teisme sprendžiasi ieškinys, bus sprendžiamas ieškinys po to, kai pasibaigs jo arbitražo. Jo. Ir kas yra atsakovai, Valdai? Atsakovai yra buvęs Vilniaus miesto meras Zuokas. Toliau yra sekundėlė, ir jeigu galima pasižiūrėti. Taip, tai Lietuvos valstybė. Taip, ponas Zuokas yra Andrius Janukonis, Linas Samolis ir buvęs Vilniaus meras Artūras Zuokas. Ieškinio suma? Ieškinio suma įvairi, taip ministerija nusprendė, kad reikia Lietuvos energetikos ministerija, tai Lietuvos valstybė, kad reikia 240 tūkstančių milijonų. 240 milijonų, 240 milijonų. 240 milijonų. Bet žinant, kad savivaldybė prašė 500 milijonų, žiūrėkim blaiviai. Ja. Gerai, pirmoji mūsų korupcijos anatomijos serija yra baigta. Iki kitų susitikimų. Ačiū Jums. Politinė reklama apmokėta iš Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos politinės kampanijos sąskaitos.